Top sport, lažybos, rulėtė, kortų lošimai, lošimo automatai, stalo lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šimtmečių gamybos tradicijos. Oxford. Batai su istorija. Sveiki sporto gerbėjai, su jumis dar viena O dangaus sportas laida, dar viena tema mūsų eteryje ir šį kartą pakalbėsime vėlgi apie NBA dalykus, lietuviško akcento NBA, na, ne taip ir daug, bet jų yra. Vienas iš lietuviško akcento, aišku, yra Artūras Karnišovas, kuris yra vienas iš, sakykime taip, Chicago Bulls vadų, vienas iš sprendimų priėmėjų šiame klube, šiame legendinėme klube. Ir šis klubas prieš šį sezoną, prieš ateinantį sezoną keičia trenerį, Billy Donovanas pasamdytas, jau toksai tikrai garsus vardas NBA krepšinio rinkoje, garsus treneris, turintis didelę patirtį ypač koledžų krepšinėje, bet ir jau NBA. 5 sezonai su Oklahoma Thunder ekipa ir dabar jisai atvyksta į Bulls, buvo viliojamas ir kitų komandų, bet pasirinko būtent Chicago ir, na, sakyčiau, kad taip, ekspertų nuomonės yra geros, jie džiaugiasi šio trenerio, sakykime, taip pasirinkimu, jie džiaugiasi tuo, kad Chicago, ar ne, bandys statyti komandą, bandys daryti tokią naują projektą su būtent šiuo treneriu. Taip, ir Billy Donovanas dabar trenerių rinkoje buvo viena geidžiamiausių prekių, kadangi trenerio ieško ir Pacers, ir Rockets, ir Sixers, ir Billy Donovano pavardė buvo prie kandidatų į tas komandas. Chicago Bulls, aš manau, kad nugrėbė, sužvėjo tikrai stambę žuvį. Man įdomu, kuo įtikino Artūras Karnišovas Billy Donovaną būtent pasirinkti Chicago's Bulls projektą, nes Donovanas dirbo Thunder komandoje, kuri pretendavo į gan aukštas vietas, žaidė stabiliai atkrintamosiose varžybose, treniravo jis ir Keviną Durantą, šį sezoną dirbo su Chrisu Paulu, turėjo komanda tokia galbūt prieš jo laikinio NBA tendencijas, kai visi jau po truputį eina žaisti krepšinį be pozicijų, tai Thunderiai žaidė labiau oldschoolinį krepšinį su aiškiu aikštės generolu, su aiškiu centru Stevenu Adamsu ir galbūt Billy Donovanas yra toks labiau tradicinės krepšinio mokyklos šalininkas. Mėgdavo ir trim gynėjais ten pažaisti. Taip, jie turėjo pakankamai stiprią komandą, gerą sudėtį ir sužaidė neblogą sezoną, už ką, aišku, nusipelnė ir Donovanas paminėjimo metų trenerio rinkimuose, sulaukė ir tokio garbingo įvertinimo. Tai trenerių asociacija, ar ne, ten balsavo, ar taip, trenerį išrinko taip, geriausiai. Kaip patys kolegos, tai taip, man atrodo, tai kad kai kolegos tave vertina, dar yra stipriau nei žurnalistų rinkimuose kažkokias vietas užimti, ar fanų jo labiau balsavimuose. Tai Billy Donovanas, aš taip suprantu, ateina į Bulls su ilgalaikė vizija. Jis dalyvaus aktyviai ir komandos komplektacijoje ir Bulls pradeda beveik nuo švaraus popieriaus lapo, jie pradeda absoliutų tokį rebuildingo persitvarkymo procesą ir bandys burti komandą iš naujo, kur aš taip įsivaizduočiau, jie tikisi per 3-4 metus tapti konkurentais laimėti rytų konferenciją. Aš galvoju, kad tokios turėtų būti jų ambicijos ir paties Billy Donovano, jau patyrusio trenerio, kurio pagrindinis tikslas vis dėlto yra laimėti, o ne būti tuo strategu, kuris vadovauja tankinančioms dėl naujokų šaukimų komandoms. Tai įdomu būtų truputėlį, bent jau gal trupinėlių, kokie buvo dialogai, derybos tarp Artūro Karnišovo ir Billy Donovano, bet aš galvoju, kad tikrai pasisamdė rimtą strategą, nerizikavo su asistentais iš kitų komandų, kaip dabar yra ganėtinai madinga pabandyti naujus veidus, o paėmė žmogų, kuris jau yra patikrintas NBA virtuvėje. Aš kažkaip visą laiką galvojau, kad juos gali labiau patraukti galbūt Kenny Atkinsonas, kuris kaip tik daug Brooklyn'e dirbo su jaunais žaidėjais, ką dabar ir turi Bulls, bet Billy Donovanas irgi pakankamai intriguojantis variantas. Ir taip teko daug skaityti straipsnių amerikiečių, kad visi pripažįsta, kad yra didelis Artūro Karnišovo nuopelnas. Tavo minėtas Kenny Atkinsonas jau buvo pagrindinis kaip ir kandidatas, ir pats Karnišovas sakė, jis turėjo apie 10 kandidatų pokalbių ir kai tik paaiškėjo, kad Billy Donovanas laisvas, nesutarė su Thunderiais, berods Thunder jam siūlė 2 metų kontraktą, tačiau po ilgo pokalbio, kaip prašo su jų vadovu, nesusitarė dėl vizijos per tuos artimiausius 2 metus, matyt, Thunderiai nebemato ateities su dabartinė sudėtimi, Polas bus mainomas ir taip toliau, ir Donovanas ten nematė kažkokios vizijos. Ir jį kreipėsi Karnišovas ir kaip pats Donovanas bent jau teigia, kad jį
labiausiai sužavėjo tai, kad jam nebuvo numesta komanda ir keliami kažkie tikslai, o kaip jisai pats išreiškė, kad Artūras Kančiovas jam pasiūlė partnerystę, būti partneriu kartu to proceso dalimi, lipdymo, kūrimo komandos iš naujo. Jam buvo pasakyta, kad jisai turės laisvę ne tik susirinkti žaidėjus, bet ir auginti tą visą komandos kultūrą. Jis bus atsakingas už daug daugiau dalykų negu tik pats krepšinis ir jį tai labai sužavėjo, nes jisai kaip buvo pagarsėjęs, tarkim, kaip treneris dar treniruodamas sensei į Floridos berods universitetą, tai jis ten pradirbo gal 18-19 metų, tai treneris, kuriam patinka testinumas darbo ir jisai pirmą kartą gavo galimybę susikurti tą testinumą pats jį ir pradėti, o ne, jis tarkim, kai atėjo į Fanderius, jis iš karto gavo Durantą ir gavo vieną geriausių komandų NBA. Tiesiog ten labai greit pabėgo. Ir pinigai irgi nemaži, kontrakto detalės, berods 4 metai 26 milijonai, jeigu neklystu, ar 24. 24 milijonai po 6 milijonus taip, dolerių. Taip, toli gražu nėra aukščiausi atlyginimai. Bet šiaip tai didelis atlyginimas. Tarkim, Gregas Popovičius gauna 11 milijonų, yra dar trenerių, kur 9 milijonus gauna, bet taip, tai yra didelis, taip. Didesnis negu vidutinis NBA trenerių atlyginimas. Kaip tu minėjai, kad visi ekspertai tai vertina kaip gerą pasirinkimą. Vienas ekspertas sakė ne, tai didysis ekspertas Charlesas Barkley sakė, yra trys blogiausi darbai pasaulyje, tai Titaniko kapitonas, jo paties fitneso treneris ir Chicago Bulls treneris, bet jis kalbėjo ne iš Bulls pusės, o iš pačio Donovano kaip pasirinkimo pusės, nes sakė, tai yra mirusi vieta ir nėra ko ten eiti. Aš visą laiką atsimenu, kad Charlesas Barkley sakė, kad ir Dončičius nieko NBA gero nenuveiks. Tai... Aš tai rimtai nevertinu tų pasisakymų tokių šaumenų kaip Charlesas Barkley, kur yra tikrai analitiniai straipsniai. Stiprių apžvalgininkų, profesionalų, ten galima atkreipdėmėsi, o na, tokie žmonės kaip Barkley, jų ir funkcija yra iš esmės paleisti kontroversiškų teiginių, apie kuriuos paskui žmonės kalba visam ir pasaulyje. Ir mes paskui diskutuojame. Ir mes taigi prie to prieinam. Tai nu, nėra pagrindo teikti, kad tai blogas treneris iš Bulls pusės. Ar iš Donovano pusės Bulls geriausias projektas? Mes tikrai nežinom tų detalių, ką jie aptarė, kaip jie kalbėjosi. Ką pasakė Justas, jeigu iš tikrųjų tiek daug kontrolės atiduoda Karnišovas į trenerio rankas visam komandos auginimo procese, tai kažkiek turbūt panašu į darbą NCAA lygoje, kur treneriai yra žvaigždės ir jie vysto žaidėjus, o net virkščiai. Kai NBA, tarkim, yra labiau žaidėjų lyga ir na, matom mes pavyzdžių tų komandų, kur tikrai treneris yra ryški figūra, tai ir Boston Celtics, ir Miami Heat, ir galbūt Chicago Bulls irgi nori eiti šitų kelių. Visai kitaip, jeigu tu tampi, pavyzdžiui, kaip Steve'as Nash'as Brooklyn Nets treneriu, ar ne, tu neini kurti sistemos ir bražyti derinių, tu eini tiesiog suvaldyti superžvaigždžių ego. Arba kaip Jogins, Lakerių treneriu, ne? Nu ir bandyti laimėti su tom superžvaigždėm. Tai čia visai kitokie procesai laukia Chicago'ui. Aišku, buvo tokių jau gal labiau paruoštų komandų iš variantų ir Pacers, ir Rockets, tai man labai įdomu, kodėl būtent Bulis pasirinko Billy Donovanas. Dabar labai laukiu, ką jie nuveiks tarpsezonėje, kokie bus jų manevrai, kas lieka iš esamų žaidėjų, kaip pavyks pasirodyti naujokų biržoje, laisvų agentų rinkoje. Kur yra tikrai pakankamai neblogi tie šaukimai. Artūras Karnišovas Denveryje pasižymėjo būtent puikiais vadybiniais įgūdžiais su savo komanda, sugebėdavo išskautint labai įdomius žaidėjus ir pasidraftint ne tik Nikolą Jokičių, bet ir daugiau krepšinkų, kurios pramiegojo kitos komandos ir taip pat gan protingai, sakykime taip, taupiai pasirašinėdavo laisvus agentus. Tai pasižiūrėsime, ką pavyks padaryti, bet na, pirmam sezone aš nesitikiu, kad Chicago iš karto ims ir šoks į viršų į elitą rytų konferencijos. Reikia laiko ir reikia kantrybės. Bet už Atlanto tikrai labai taip daug kalbama apie tai, kad tai yra Karnišovo toksai nuopelnas, labai didžiulis nuopelnas prisivilioti tokio rango trenerį į Bulls gretas ir irgi daug kalbama apie tai, kad labai Donovanas yra tas toks, nors ir tu sakėjai ar ne, kad labiau panašu galbūt į NCAA modelį, kad treneris yra komandos žvaigždė, bet treneris, kalbama, kad Donovanas yra tas, kuris labai stovi už žaidėjus, labai prieina, labai randa gerą kontaktą su žaidėjais, vėl suvaldyti ten ir tą patį Westbrooką, ar ne, nėra pats lengviausias dalykas. Turbūt. Westbrookas pats nesuvaldo Westbrooką. Tai va, tai būtent kalbama, kad na, Donovanas yra tas toksai žaidėjų treneris, o turint dar tokius pakankamai jaunus žaidėjus, kur tikrai bus, pažiūrė į tą rosterį, tai tikrai na, labai jauna komanda ir tikrai turinti talento, turinti įdomių žaidėjų, kuriuos galima išugdyti, iš kurių galima kažkokį iš to molio kažką išdirbti ir tai tikrai yra treneris turintis na, gerą galų gale ir santykį, 60% laimėjimų santykis, atstovaujant tikrai na, Thunder taip yra geresnis šiuo metu, ar ne geresnė komanda, ne geresnis klubas, bet geresnė komanda negu Bulls ir buvo pastaruosius metus, bet tai vis tiek, na,
po visų pasikeitimų, po Duranto išvykimo, po to paties Vesbruko išvykimo, na tai vis tiek komanda, kuri na, nebuvo jau vertinama tarp favoričių, ar ne, kažkokių tai. Ne visi matė jos net ir play-offose, taip, taip, tai realiai, tai realiai po visų tų pasikeitimų, po visų žvaigždžių išvykimų, Donovanas buvo ir labiausiai įvertintas tame sezone, kad na, jisai nuveikė didelius dalykus su tikrai, na, tokia visiškai vidutiniškai ant popieriaus atrodančia komanda. Aš visiškai sutinku ir šiaip galėjo atrodyti, kad Bulsam tinkamas dabar laikas taip parizikuoti su kažkokiu jaunu treneriu ir pasibandyti kažką, nes tu tarsi neturi ko pralošti, bet jie pasirinko visai kitaip. Ir tiesiog pasižiūrėsime, kokia bus ta jo vizija. Pirmi žingsniai jau prasidės per šį tarpsezonį ir trenerio žodis, aš kaip suprantu, bus svarbus net ir renkantis naujokus biržoje ir taip pat priimant sprendimus dėl laisvų agentų, ne tas atvejis, kai GM'as su prezidentu komplektuoja, o treneris tik treniruoja. Taip, taip, taip. Ir dar kalbant apie tą tokį, kad žaidėjų treneris, dar pridurčiau pabaigai, kad na, labai daug žaidėjų, visur socialinėje erdvėje labai daug palaikymo žodžių skyrė būtent šiam treneriui, po to, kai jis tapo Bulls treneriu, na, visi labai ten sveikino, visi labai gerai žodžiais minėjo, Joakimas Noa, kuris buvo su juo ir nuo universiteto laikų pažįstamas, tai galbūt čia kalbama, kad ir į Bulsus sugrįžt nuo... Atgaivint. Na, atgaivint jau gal ten 35 ar 36, kiek ten jau nuo... Ne, faktas, kad prie jaunimo reikia turėti porą veteranų, jie gal nebus ten statistikoje kažkur labai aukštai, bet jie yra reikalingi tam komandos auginimo procese. Na, tai tų veteranų tikrai matysime. Plius Čikagą pažįstą. Ir dar kalbama, kad tai labai yra gudrus Karnišovo įmas, net jeigu ir nepavyks Donovanu iškovoti daug pergalių, nes niekas iš tikrųjų nežino, kaip jam seksis su komanda, kuri neturi super žvaigždžių. Bet Karnišovas yra naujas šiose pareigose, naujas žmogus, nežinantis tos visos virtuvės. Ir labai daug teko irgi skaityti tokios nuomonės, kad Donovano paėmimas į komandą labai palengvina pačiam Artūrui Karnišovui darbą, nes jis tą visą virtuvę NBA puikiai išmano ir jis yra sukūręs aplink save tokią aurą, kad žaidėjai yra laimingi jo komandose ir tai automatiškai pačiai Čikagai padės privilioti laisvosius agentus, turbūt verbuoti kitus žaidėjus. Tai Karnišovas ne tik paėmė jau gerą ir patikrintą trenerį, tačiau ir šiek tiek pasilengvino savo darbą, pasimdamas tokį kaip jau minėtą patį. Visiška priešingybė buvusiam treneriui, ar ne, Boilenui, kur kaip tik pasižymėjo nestandartiniais metodais, labai sunkiomis treniruotėmis, kas NBA lygoje žaidėjams yra nepriimtina, žinant jų skraidimo ir rungtynių kiekį. Tai visiška priešingybė, kaip tik dabar ateina žmogus, kurį žaidėjai mėgsta ir nori su juo dirbti ir nori jo komandai žaisti. Ir, na, šiaip aš tai sakyčiau, kad Karnišovas jau labai gerai įrodė savo darbais, ar ne, viską NBA įrodė tuos projektus, galų galę mes matome, kokius dabar vaisius Denveris, ar ne, skina po truputį vis tiek, tai aš sakyčiau, tie darbai, kurie yra dirbami tuose klubuose, jie nėra tokie, kad tu kai dirbi, ar ne, tai vat jau po metų ar po dviejų viskas matosi tuo metu, o tu išeini ir tada lyg ir nesimato, kaip tik dažniausiai būna, kad vos ne, jeigu anksčiau palieki, negu tas tavo projektas sužydė ar ne tos gėlės, išskleidžia tuos savo žiedus, tai panašiai turbūt ir gavosi dabar su Denveriu, tai aš kažkaip manau, kad... Padarė savo darbą Denveryje išėjo. Taip, kažką pastatė panašaus. Pastatė pamatus ir Denveris, na, turi tą pačią kryptį ten, Karnišovo nebus tam klube, bet po 3 ar 4 metų. Klubo žmonės prisimins, kaip vyko tas Denver Nuggets pakėlimas, kaip atsirado Nikola Jokičius ir kiti krepšininkai ir labai norisi tikėti, kad tas teigiamas procesas laukia ir Čikagos. Na tai belieka turbūt palinkėti Artūrui sėkmės, belieka palinkėti visai Čikagai sėkmės ir stebėsim, kaip sėksis tam projektui klestėti ir bandyti sugrįžti turbūt į auksinius Čikagos laikus.